Sveiki, aš Emilija. Spaudai perskaičiusi apie vienkartinės išmokas vaikams susirūpinau. Ką ir kaip turi padaryti, kad tą išmoką gautų mano sūnus? Kaimynė patarė apsilankyti miesto savivaldybės svetainėje. Manau, prireiks nemažai laiko, kol viską išsiaiškinsiu, bet klydau. Noriu pasidžiaugti ir pasidalyti patirtimi, kaip paprasta ir naudinga naudoti savivaldybių teikiamomis elektroninėmis paslaugomis. Tai reikia į naršyklės adreso laukelį įvesti www.savivaldybės.lt ir atsiveria pradinės svetainės puslapis. Svetainėje gausu naudingos informacijos. Galima skaityti naujausias žinias iš savivaldybių, rasti naudingų nuorodų ir visų savivaldybių kontaktinę informaciją. Norėdami sužinoti konkrečios savivaldybės telefoną, adresą ar internetinę svetainę, spustelkite nuorodą savivaldybės. Dabar turime išsirinkti dominančią savivaldybę. Tai galime padaryti dviem būdais. Spustelėję žemėlapyje pažymėtą reikiamą rajoną ar miestą arba pasirinkę savivaldybę iš sąrašo esančio po žemėlapį ir spustelėję jos pavadinimą. Esu vilnietė, todėl pasirinkau Vilniaus miesto savivaldybę. Daugiau informacijos rasi jau pačioje svetainėje. Tai reikia paspausti šią nuorodą. Lankomės virtualioje Vilniaus miesto savivaldybėje. Pabandysiu trumpai papasakoti apie svetainės teikiamas paslaugas. Čia galima skaityti savivaldybės naujienas. Tai reikia spragtelėti nuorodą su straipsnio pavadinimu arba spustelėti nuorodą plačiau. Taip pat galime užsiprenumeruoti naujienas. Tai reikia užpildyti reikiamus laukelius štai čia. Įrašykime savo elektroninio pašto adresą ir spustelėkime nuorodą užsisakyti. Galime pasirinkti mums aktualią informaciją. Savivaldybės aktualijos, informacija skirta gyventojams, turistams ar verslininkams. Prie šimeklių pažymėję vieną iš trijų nuorodų, išskleidžiame papildomą pasirinkčių juostą. Tada pasirinkame ir spustelėjame reikiamą punktą. Daug naudingų paslaugų pateikime pradinio svetainės puslapio dešinėje, pasirinkčių juostoje gyvenimo atveju. Tai reikia pasirinkusi įdomią ir aktualią temą spustelėti atitinkamą nuorodą. Kaip jau minėjau, man rūpi informacija apie vienkartinę išmoką vaikui. Pasirinku ir spusteliu nuorodą rūpestis dėl vaikų. Čia rasiu man aktualios informacijos. Visa informacija suskirstyta pagal departamentus. Radę ieškomos informacijos nuorodą, spustelėkime ją. Taigi perskaitykime pateiktą informaciją apie vienkartinę išmoką vaikui. Norėdama gauti išmoką, visų pirma turiu parašyti prašymą. Pasirodo, būtent čia galiu rasti jo formą. Spusteliu nuorodą prašymas. Išsaugo dokumento kompiuteryje. Išspausdinusi galiu jį išpildyti ir paėmusi kitus reikalingus dokumentus keliauti į savivaldybę. Argi ne puiku? Šiek tiek žemiau pasirinkčių juostos gyvenimo atvejais matome kitas nuorodas. Elektroninės paslaugos, elektroninis dienynas, elektroninė registracija poliklinikoje, miesto problemos. Spustelėkime nuorodą elektroninės paslaugos. Čia matome elektroninės savivaldybės teikiamas paslaugas. Užsakę jas internetu, reikiamus dokumentus gausime elektroniniu paštu arba galėsime atsiimti savivaldybėje. Pasirinkime vieną jų ir spustelėkime reikiamą nuorodą. Matome visą informaciją apie pasirinktą paslaugą. Kokių dokumentų reikia, kur ir kada jos galima pateikti, kuris specialistas už tai atsakingas. Reikalingo prašymo formą galime išspausdinti ir užpildę keliauti į savivaldybę. Tai reikia spustelti nuorodą prašymas. Taip pat galime paslaugą užsisakyti internetu. Tai reikia spustelti nuorodą užsakyti paslaugą internetu. Užsakyti paslaugą internetu yra labai patogu, nes tai galima padaryti bet kurio poros metu ir nereikia skubėti į savivaldybę. Be to galima stebėti užsakytos paslaugos atlikimo eigą, o apie paslaugos vykdymą bus pranešta nurodytų telefonu arba elektroniniu paštu. Netgi visi reikalingi dokumentai bus išsiųsti paslaugos užsakymo metu nurodytų adresu. Norėdami užsisakyti savivaldybės teikiamą paslaugą, privalome įrodyti savo tapatybę naudodamiesi viena iš nurodytų bankų sistemų. Žinoma, taip pat reikia tinkamai užpildyti būtinus paslaugos užsakymo laukelius. Aptarkime ir kitas galimybes. Spustelę nuorodą elektroninis dienynas, galėsime standartinį dienyną pakeisti elektroniniu. Į savo dienyną galima perkelti visas vartotojams, mokiniams, jų tėveliams, globėjams, seneliams, mokytojams, mokyklos vadovams būtinas funkcijas. Spustelėję nuorodą elektroninė registracija poliklinikoje, galėsime be vargo užsiregistruoti pas gydytoją Vilniaus pylimo poliklinikoje, o spustelėję miesto problemos rasime aktualios informacijos apie vykdomus kelių remonto ar priežiūros darbus, automobilių eismo apribojimus, uždarytas gatves apylankas.
Galėsime susipažinti su planuojamais energetikos ir ūkio, kelio dangos tvarkymo, miesto plėtros darbais. Taip pat save autentifikavę ir patys galėsime pateikti naujų pranešimų. Dar noriu atkreipti dėmesį, kad svetainės lango kairėje galite sužinoti apie svarbius projektus, o šiek tiek žemiau rasite tikrai naudingų nuorodų. Būkite tikri, kad savo miesto rajono savivaldybės svetainėje rasite naudingos informacijos. Taigi nieko nelaukia, joje apsilankykite ir pasinaudokite elektroninėmis paslaugomis. Taip sutaupysite daug laiko. Linkiu sėkmės!